BetSafe Lietuvos krepšinio lyga sveikinasi su jumis iš Kėdainių, kur netrukus jūsų dėmesio į Kėdainių Nevėžio ir Klaipėdos Neptūno dvikovą. Šiandien Klaipėdos Neptūnas, nors ir yra favoritas, turės tai įrodyti pirmieji svečių taškai. Tai jau viskas buvo nuspręsta po pirmojo ketvirčio, kada klaipėdiečiai atsiplėšė 15 taškų, antrasis Nevėžio tritaškis. Neptūno komandos koziris, bent jau taip kalbėjo Ramūnas Cvirka savo auklėtiniams prieš šios dienos rungtynes, sustabdyti Klaipėdos Neptūno greitą puolimą bet kokią kainą. Dar vienas dalykas, kad dabar žiūrėkime, išsitikė galėjo... gynybą. Pats sužaidėsi būtis iki galo. Taip tarsi prašysi, kad atiduotų kamuolį dideliam. Ir žaidė tikrai geras rungtynes. Tebūnie tai nebus naujokas sėkmė. Vadinkime taip. Vala, patikėtas paskutinis metimas žmogų. Atakas pabaiga. Yra išimčių Johnsonas. Įsėlis iš toli. Puikiai. Gerą progą buvo. Ataka šeši taškai. Su tuo pačiu tai daugiau minučių, tuo pačiu tai daugiau atsakomybės, bet tuo pačiu tai daugiau pasitikėjimo savo jėgomis. Čia Vaidotas. Neblogai, jis bendradarbiaudavo ir žaisdavo 2 prieš 2. Kaip agresyviai Matulis prieš aukštesnį už save. Kėdainiečių šio situacija tikrai nėra tokia, kad galėtų treneris jo naudotis. Palasijosas praranda ir susigražina kamuolį. Ir įmeta. Čia ir vėl Renaldas organizuoja pozicinę Neptūno ataką. Iš ragų dabar žaidžia klaipėdiečiai, Lichodėjus į viršų nepasikelia ir už tai moka 2 ar 3. Buvo priverstas mesti Vūdardas čia. Būtent priverstas, Mikalauskas privertė tokį sudėtingą metimą atlikti. Jerry Johnsonas iki galo. Taip, plotas tenkiasi dengti dabar. Ne, su savo žmonėm juda klaipėdiečiai. Su savo asmeniškai dabar gynėsi Klaipėdos Neptūno krepšininkai. Netvardas Gabui Maldūnui, kaip iš eilutės šis pataiko iš po krepšio. Pačias buvo naujoko sėkmė. Kol kas Gabas Maldūnas. Gražus, iš tikrųjų judesys. Atėjo, Valkas neištvėrė. Paliko laisvą žmogų, persvarą kiekybinę. Taip, tada kamuolys suvaikšto labai lengvai, paprastai ir... Grįš jūsas kamuolys į aikštę, nebe tas turbūt situacija, nors jeigu yra galimybė, jeigu sveikata leidžia. Forsuot ar ne? Galdikas Bieliauskas, 6-7 taškai ir viskas. Pažiūrėkime į Nevėžio, čia gražiausias šių rungtynių momentas. Sigmo laisvės prie 3-taškio linijos ir... Klaipėdos Neptūnas 3 kartus tom nepasinaudojo. Palasijosas buvo laisvas. Oi, čia 2 taškai ir pražanga. Jeigu leis jiems Kėdainiečiai, Renaldas Seibutis. Štai tokį metimą pataiko Renaldas Seibutis. Iš turnyro lentelės dugno nekyla. Sveikinimai Klaipėdos Neptūnui. 85-74 toks galutinis rungtynių rezultatas.